Sveiki. Šiandieną noriu atskleisti jums du galingus klausimus, kurie padės jums išsikristalizuoti savirealizacijos kelią. Kas yra savirealizacija? Savirealizacija tai ir yra momentas, kuomet mes savo vidinę laisvę, savo vidinius norus sujungiame su išoriniais veiksmais šiame pasaulyje šiuo metu, tai ką norime daryti iš tiesų ir kaip norime gyventi iš tiesų. Taigi, klausimas numeris vienas. Paklaus savęs, ką darytum, jeigu šiame pasaulyje neegzistuotų pinigai. Ką dirbtum, kaip gyventum, koks būtų tavo gyvenimo būdas, jeigu to nedarytum, nereikėtų tau daryti dėl pinigų. Nuimk pinigus iš savo pasaulio vaizdo ir išsikristalizuok, išsirašyk visą savo veiklą, savo gyvenimo būdus, savo prioritetus, savo vizijas ir idėjas. Ir klausimas numeris du, kuris taip pat be galo svarbus. Ką darytum jau čia ir dabar, jeigu žinotum, jog bet ką pradėsi daryti, viskas tau pavyks. Tu nepralaimėsi, tu nesuklupsi ir nieko neprarasi. Ką jau dabar, šiandieną, imtumeisi veikti ir daryti? Du klausimai, kurie atgaivins ir pabudins tavo sąmoningumą ir kurie sudės tavo prioritetus į vietas ir iškristalizuos tavo vidinę esmę, kas iš tikrųjų esi ir kaip norėtum gyventi šiame pasaulyje. Sėkmės mums visiems, būkime savimi, įkvėpkime vieni kitus ir nebijokime augti. Iki pasimatymo.